Tam, kad šiandien mes susirinktumėm į šitokį šventę, turėjo prieiti 5 metai. 5 metai, kadangi 2008 metų spalio mėnesį Klaipėdos valstybinio jūrų uosto taryboje pirmą kartą man teko pristatyti viziją apie Klaipėdos smeltės akcininkų planus įkurti šitoje teritorijoje konteinerių skirstymo centrą. Jeigu Klaipėdos uostas šiandien savo herbe turi 4 žvaigždutes, tai su šito terminalo paleidimu kitų metų pabaigoje mes drąsiai galėtumėm pasakyti, kad Klaipėdos uostas turėtų pakeisti savo herbą ir įdėti ten 5 žvaigždutę.